priežasčių darytis tiltų gali būti begalė. Vienam gražu, kitam įdomu, penktam kažką reiškia ir nori kažką įsiprasminti, kažką įsiamžinti, kažkokią idėją arba įvykį jo gyvenime galbūt. Priežasčių būna įvairių. Ir maištas, ir kažkokios gilios idėjos, ir smagios idėjos, ir durnos idėjos. Ne, gerai, to reikėjo. Nes jau tai buvo. Man labiausiai tatuiravimo procese turbūt, kad patinka pats tatuiravimo procesas, kad tu jau badai. Dėl to, kad būtent tuo metu išsijungi, pamiršti kažkiek ir tą laiko nuovoką ir kur tu esi kartais pamiršti, jeigu tu ten tikrai labai įsijauti. Toks labai įdomus meditacinis momentas įsijungia kažkoks. Nu, aš čia taip vos patvykinau, po to. Okay. Jeigu taip ir nusprendyti, tai čia taip ir turi būti. Reikam pasikabinti ant kabliuko. Kai man daro tatuškę, geriausias momentas yra tada, kai baigia ją daryti. Tada atsistoji, supranti, kad fuf, gerai, praėjo, pasidžiaugi, sumuši pitakai su meistru. Žiauriai gerai jie būdų jaučiate, smagu, faina, malonu. Ir nu, visas tas skausmas ir nerimas ir jaudulys jau būna praeity ir lieka tik tas gėlės grožis ir fainumas. Ai, kitai. Jo. Pusiau tuščia. Pusiau tuščia. Pusiau pripildėm dabar, pusiau ištuštinam. Atsitrojo, tu gal ir būtų visai simpatiška šita moteris, ne, ir visa kita. Bet tik tai pradedi ją nurenginėti ir jau kažkoks ją... Atrodo, tu norisi, žinai, paimti kažkokią plaušinę. Nutrinti visus, tarkim, iš tos dalykus. Visos tatuiruotės atrodo nešvariai. Žmogus už tatuiruotų kūnų, jis visada atrodo tarsi iki galo nenusiprausęs. Atrodo, viskas tvarkoja, lyg ir normalus gražus, nu tik tai užtenka pamatyti tatuiruotę ir jau visa ta jo simetrija ir proporcijos yra pažeista. Nu, žiūrėkit, nu, kokiu reikia turėti charakterio savybių ar kokią pasaulėžio, kad, pavyzdžiui, tatuiruoti tokį kiškį arba tokią žuvytę. Arba šitą, vat, klounas blogis, nu ką, jis indikuoja, kad jo tipo nešiotojas pats yra blogas žmogus. Tatuiruoti yra iš principo agresija. Tai yra tai, bandymas primiktinai parodyti savo kažkokią tai poziciją, nuostatą ir visą kitą. Bet kodėl aš turiu tai žiūrėti, kodėl aš turiu, kaip sakant, reaguoti dabar į tą, tam, sakysime, nuostatą arba poziciją. Mano jau kaip žiūrėtojo teisės yra iš principo pažeistas. Bet! Jeigu tau tai patinka, tai yra absoliučiai tavo žmogiškoji teisė, darykis, tatuiruokit ir visą kūną. Tik nelysk prie manęs, nelysk į mano regėjimo lauką. Čia turiu vieną iš favoritų, pažastį paslėptą velnę, irgi darytą Kamilę Saunau. Kai pakeliu labai aukštį pažastį, jis man šnipdėjausi visokias nekšybės, bet jam atsvarai turiu dar labai gražų Radvilės kolegės, Radvilės Rutaitės Jėzų Kristų. Ir kažkada žmonės sakė, kad tarp jų reikia pastatyti šachmatų staliuką, kad jie žaistų pastovį, dvikova būtų. Tai kažkada ateity bus dar viena mėgstamiausia mano tatu. Aš su velniu turiu kitokį suvokimą, velnis yra, netgi bibliškai velnis yra kritęs angelas. Neretai žmonės tai aiškina per simbolizmą, kad velnis yra iš tikrųjų kritinis mąstymas, kuris kvestionavo Dievo žodį, Dievo kažkokį paliepimą. Ir už tai jisai buvo ištremtas į požemius, žinai, nukirstiems sparnai, už tai, kad jisai sugebėjo pamastyti ir paklausti. Kalbant apie gyvenimo fazes, be abejo, kiekvienas iš mūsų jas išgyvenam, aš irgi savo laiku buvau pankų, irgi plaukai buvo dažyti, auskarų ten visokių, tarkime, prisivėręs ir ne, grandinės įvairiausias nešiojau ir visa kita. Bet tai buvo dalykai, kuriuos buvo lengva pašalinti iš principo, kada subręsti, išaugi. Vienai patrodo žmogus, ne? Na, visiškai kitaip atrodo. Ne, šlikštu. Prašau, suvokite vieną paprastą dalyką, ypač jauni žmonės. Gyvenimas nesustoja šią akimirką, kai jūs pasidarote tatuiruotę arba padarote kokį nors kitą sprendimą. Atminkite, tai, kad jums atrodo gražu, šaunu, smagu šiandien, čia ir dabar, po 5 metų tikrai gali atrodyti kvailai, absurdiškai, senamatiškai, jeigu norite, ar dar kažką. Viena mėgstamiausia ir viena reikšmingiausia tatuiruotė, kurią turiu, yra mano centrinė tatuiruotė.
Tai yra gėlė, kurią man padarė mano labai artimas draugas Jonas. Jisai ją man padarė ir paskui aš nuėjau pas vieną iš savo didžiausių inspiracijų, pas meistrą Praying Mantas / Interjail, pas Mantą. Ir paprašiau, kad gėlė įsodintų į vazoną, kad jinai nebūtų plūduriuojanti kažkur. Tai padarė kotą kopečias, padarė vazą kosminę. Ir žodžiu, dadėjo dar kažkiek gamtos motyvus požiūrių kampais ir į vidurį įcentravo žiedą. Ir gavosi toksai vat įdomus kombo. Manau, kad tai galinai paaiškina mano savastį ir linkmę, į kur aš judu gyvenime. Šiaip neturiu tatuiruotės, kurios nemėgčiau arba kurios gailėčiau, kurią planuočiau užsidengti arba išsinaikinti. Tai yra irgi toksai ganėtinai galbūt filosofinis priėjimas prie to, kad embraceini tai, ką turi ir nu, nematau reikalo dėl kažko apgailestauti, tikrai neturiu kažkokių svastikų ant savęs piktųjų ar ten dar kažko, ko reikėtų gailėtis. Ir užsidengsiu tik tais tuo atveju, jeigu atsiras kažkokia mintis, kuri papildytų tą idėją, ją uždengiant kažkom, tai yra irgi tatuiravime principas blast over arba under blast, kai po tatu vandai padaryti tatu, bet kad kažką dengčiau dėl to, kad man atsibodo arba liūdna jie žiūrėti, tai nėra tokio. Neįsivaizduoju ne vieno personažo, kuriam tatuiruotė būtų pagerinusi bendrą vaizdą. Tatuiruotė tai yra iš principo vidutinybės ženklas ir bandymas bent jau tokiu būdu atkreipti visuomenės dėmesį arba aplinkinių dėmesį. Nes kitais atvejais jam neužtenka tiesiog nei pajėgumų, nei pasiekimų gauti tą įvertinimą iš padarios visuomenės ir aplinkos. Tatuiruotė, tai dar kartą aš pasikartosiu, tai yra iš principo raištis su svastika ant rankos. Galiu pasakyti ir taip, kad yra ir tokių, kurie iš tikrųjų tai yra piktai, tai yra dėl skausmo ir panašiai, yra ir tokių, ir aš nesmerkiu kiekvienam savo, bet didžioji dalis bent jau mano aplinkoje ir tos, kuriuos aš pažįstu ir sutinku, yra visiškai nuostabūs angelai šitoj žemėj. Esu atsisakęs daryti tatuiruotę ir ne kartą, tai yra normali praktika tatuiravime atsisakyti daryti tatu. Yra atėjęs kartą žmogus paprašęs piktosios svastikos, tos tokios, kur negerai ją turėti ir propaguoti, tai atsisakai drąsiai, sakai ne.